socialinės apsaugos ir darbo ministerijos vietos savivaldos programos lėšų buvo per bendruomenę padaryta atminimo lenta, paminklinė atminimo lenta. Mes galvojam, kad atminimo įamžinimas yra svarbus. Iš tikrųjų, kariuomenės vadai turi tūkstantmetę istoriją, kurios pasiaukojimas savo kraštui pelnė Lietuvos didybę. Atminimo lentą už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę kovojusiems Lietuvos kariuomenės kūrėjams, savanoriams, kariams ir šiauliams 1927 metais įkūrusiems Dainavos kaimą atminti. Šį paminklą pastatė Dainavos bendruomenės tarybos iniciatyvos dėka už bendruomenės lėšas. Šventinu šią atminimo lentą vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Todėl džiugu, kad ir ten, ir čia, ypač Dainavos bendruomenė, kuri parodė šią iniciatyvą ir jos dėka, ir seniūnijos dėka, tai pavyko padaryti. Ačiū. Dėkojam.